Hello, mane Adėlė. Šiemet buvau Kroatijoje, skridom su lėktuvu, gyvenom viešbutį, matėm gyvačių, maudėmės prie jūros, ten buvo skaidrus vanduo, važiavom į Mėlynį, valgėm ledus kasdien, tenais vienoje vietoje buvom, ten nelabai leido vaikščioti, nes buvo slidu ir tenais matėm biškį basi. Labą dieną, aš esu Elija ir mėgstu dainuoti. Ir visokias dainas mėgstu dainuoti. Kokias labiausiai? Minecrafto ir gumių. O kodėl tu šitas daineles mėgsti labiausiai? Nes man patinka. Ir gal tu to žaidimu žaidi? Taip. O kuris tau įdomesnis, Minecraftas ar gumi? Minecraftas ir gumių.